vakaras visiems. Sakyčiau, gausiai susirinkusiems į mūsų gražų panemunėlį tą žemės lopinėlį. Nesvarbu, kad mūsų žemė jau vėl juoduoja, kad mūsų dangus lietučių laisto. Būkim visi laimingi, būkim sveiki ir ačiū, kad jūs esate. Ačiū mūsų gerbiamam seniūnijos kolektyvui už debiutą. Paplokim jam dar kartą. Ovacijos, šaunu. Ačiū, tikrai mes visi dainuojame, mes visi džiaugiamės, mes visi laukiam tų gražių, nuostabių švenčių. Na, o kokiosgi šventės be mūsų garbingų svečių? Mes galime pasidžiaugti ir pasididžiuoti, jie visą laiką pas mus atvyksta. Tai paplojimais pasitikime ir pakvieskime į sceną mūsų gerbiamo Rokiškio rajono merą Ramūną Godeliauską. Plojam, plojam, šilkim rankom, šilkim, patrepsėkit, nebijokit, kad ir kas ant sniego, kas balutėj. Taipogi kviečiame mūsų gerbiamą, mylimą dekaną Eimantą Noviką. Pakvieskime į sceną mūsų Panemunėlio mokyklos daugia funkcijo centro direktorę Ingą Belovienę. Plojam visi irgi. Taipogi Panemunėlio asociacijos krašto pirmininkė Ingutė Triskuvienė. Na va, iš tikrųjų, kaip gera tikrai. Aš sakiau, pažvelkime iš aukštai, pažvelkime nuo scenos į mūsų gražią publiką, į mūsų panemunėliečius, į mūsų kraštiečius, į mūsų svečius, į visus visus, ir mažus, ir didelius. Na ir kągi, aš labai paprašysiu, kad keletą žodžių mūsų žmonėm, mums visiems, tartų mūsų gerbiamas meras. Taigi, labas vakaras, kad ir mažosios, bet jau sostinės gyventojai. Šį gražų šventinį laukimo laikotarpį norisi palinkėti jum santarvės, atjautos ir sutarimą. Artėjančių švenčių proga aš linkiu jum pakelt akis ir atvert širdis. Kad matytumėt savo artimą, matytumėt savo draugą, savo kaimyną, kad savo širdimis būtumėt jiem artimi, atjautus ir supratingi. Tai gražių, šventų ateinančių kalėdų ir žinoma, gerų sostinės metų jum. Ačiū gerbiamam merui, tikrai paplokim už tokius gražius linkėjimus mūsų kraštui. Na, o dabar kviečiu mūsų gerbiamą, tikrai šio šventės garbingiausia irgi garbinga ir visą laiką dalyvaujantį mūsų dekaną Eimantą Noviką. Labą vakarą visiems. Iš tikrųjų labai džiaugiamės ir kiekvienais metais laukiam švenčių. Ir tu šventės, kaip sakė, vieni turėtų būti šventės. Bet šiaip laukiam kalėdų, laukiam naujų metų, tad reikti vardinti. Šiandien aš esu su žaisliuku, kurį norėčiau, kad atsidurtų, jisai neperšlampamas. Jis kažkiek turėtų pastovėti ant eglės, kurią jūs papušėt, kad pridėtumėt dar ir šitą. Ir tai būtų ne tik paprastai gražus pakalbėjimai, bet yra ir malda, kurią galima sukalbėti, bet yra, kadangi šitas prakartėlė atsidurs ant jūsų kalėdinės eglės, tad nuoširdžiai linkiu jums viso ko geriausio ir ypatingai šios maldos žodžiais. Šventasis evangelistas Lukas sako, kad švenčiausiai mergelė Marija pagimdė sūnų ir paguldė į ėdžiose, nes jiems nebuvo vietos užeigoje. Kristaus gimimo išvakarės minėdami šį įvykį, mes savo namuose rengiame eglutę,
o ją statome prakartėlę su Kristaus Jėzaus statulėlė. Melskime Dievą, kad ir šiais metais atėjęs Dievo ir Dieve mūsų tėvė, tu pamilai žmonės, kad siuntei savo sūnų, gimusi iš mergelės Marijos, įdant mūsų išganytų ir nuvestų pas tave. Savo palaiminimu palaimink šiuos žmonės, Eglę ir Jėzaus statulėlę, bei šį paveikslėlį kaip meilės mums ir artumo ženklą. Gerasis tėvė, palaimink taip pat ir mus, mūsų tėvus, giminaičius ir bičiulius. Atverk širdis, įdant sugebėtume priimti Jėzų su džiaugsmu, visada darytume tai, ko jis mums liepia, ir išvelgtume visus, kuriems reikalinga mūsų meilė. To prašome tavo vardu, Jėzau, mylimasis Sūnau, atnešančio mums ir visam pasauliui ramybės bei taikos dovaną per Kristų mūsų viešpatį. Ačiū visiems, kurie galbūt meldėtės ir prie savo kalėdinės eglės atėję surasite prakartėlę, pasidžiaugsite ir toliau laimingai ir gražiai gyvensite. Visiems gražios šventės ir būkit palaiminti, būkit linksmi, nes nors ir lyja, bet tegul būna mūsų širdyje šviesu. Ačiū, ačiū gerbiamam dekanui. Na, o dabar iš tikrųjų noriu pakviesti mūsų scenoje ištiestą gražią vėliavą. Prašom, prieikit. Ir iš tikrųjų, kol pristatysime, norim gražiai, iškelkime aukščiau, moteris. Mes tikrai didžiuojamės. Ir kitiemet norime, pažadame, kad mes šituos lūkesčius išpildysim. Ir tuo pačiu norim paprašyti ir jūsų, kad būkit aktyvus, būkit kartu, padėkit visi ir mes parodysim visai Lietuvai, vis tik iš tikrųjų, ką užaugino, ką turi mūsų Panemunėlio kraštas. Ir dar noriu paprašyti keletą žodžių tarti mūsų direktorės mokyklos ir asociacijos pirmininkės. Nors po keletą, paprašykim vis. Mes vienu žodžiu, kai esame dvi Ingos, tai aš pakalbėsiu ir už kitą Ingą. Tai labas vakaras visiems ir tiek asociacija, tiek mokykla, labai džiaugiamės, kad turime šitą vėliavą ir tai yra iššūkis. Šiuos metus mes pabaigėme turėdami rankose vėliavą, naujus metus pradėsime turėdami visus kitus atributus, kurie rodys, kad Panemunėlis yra mažoji kultūros sostinė. Tad visus kviečiame kitais metais būti tokiais pat aktyviais, dalyvauti visuose organizuojamuose renginiuose ir tikrai pažadame, kad nuo vasario iki gruodžio mėnesio kiekvieną mėnesį turėsime po renginį, didesnį, mažesnį, bet tikrai rinksimės, bursime ir garsinsime Panemunėlį. Nu, o dabar artėjant šventėms advento laikotarpį norėčiau palinkėti visiems gražaus, ramaus laukimo su savo šeimomis, draugais ir vienu žodžiu būkim visi kaip kumštis ir dirbkim vardantos Lietuvos ir Panemunėlio. Ačiū, o dekanas sakė amen. O tai reiškia, kad tikrai mes tą ir vykdysim. Na, o dabar dar palaukit visi, nepabėkim nuo scenos, ne. Na, kogi mūsų scenoje trūksta, visi mėlėji? Kalėdų senelio! Kalėdų senelio, iš tikrųjų, mūsų šventėje, šioje didelėje, pirmoje, gražioje, pirmą kartą stovint tokioje didelėje scenoje, tikrai pakvieskim visi kalėdų senelį.
Seneli. Visi prie mikrofonų, prieikim visi. Seneli. O jūs garsiai? Iš tikrųjų mes nematom, ar čia daug žmonių. Paskleiskit garsą. Seneli. Seneli. Nu, nesimato, jam iš tikrųjų šiandien sunku, lietui lyjant, rogės tikriausiai jau nebepatraukia keliais. Seneli! Va, direktorė pamatė. Vaikai, ar matot kalėdų senelį? Pažiūrėkit, ateina, ateina. Pamojuoja vaikai kalėdų senelis, atsisukit visi ir pamojuokit jam. Geležinkeliu ėjo, geležinkeliu senelis, tikriausiai traukiniu. Visi paplokim, pašaukim, seneli, seneli. Šaukit, šaukit, gineras, kokia minė panemunė. Gal ir muzika tyli, kad seneliai būtų linksmiau eiti. Senelis neranda, padarykim tą kelį, kelelį, paplokim visi, pasitikim. Va, kalėdų senelis ir pasirodo visai, visai nepavargęs. Va, sveiki. Va, senelis. Linkėsiu geros platės, man palinkėki gerų kalėdų. Rodo taip pat Rokiškio rezidencijos pagrindiniai senelis. Paplokim ir pasidžiaukime. Sveiki, sveiki visi, panemunėlė gerieji žmonės. Aišku, nelabai malonu jums čia po lietum ir man žinokit, ne taip malonu eidamas net eilę raštuką sugalvojau. Palų kely, žiemos pusny, mes norim būti geresni. Sueiti švenčių vakarais, pasigrožėt gerais darbais. Pasirodo ir poetas. Tai ką, nu, artėja toks kalėdinis šventas laikotarpis. Ir žino tuo laikotarpiu, tai netai paprasta, mystika, stebuklai, visų norai pildosi. Tai, žinokit, nepamirškit užsirašytos norus. Užsirašot ir, žinokit, siūs kitiesiai man ten į Rokiškį dvaro rūmus. Ir aš, žinokit, visus norus tos perskaitys ir aišku pasistengsiu išpildyti. Bet svarbiausias mano noras šiandieną, tai būtų uždegti panemunėlio eglutę, bet kur jie aš nematau. Man atrodo, kalėdų senelį yra eglutė, yra didelė, mes įžiepkim. A, nu gerai, įžiepkim. Kaunas jau uždegė eglutę, mes įžiepkim. Gerai, įžiepkim. Na ir aš dabar kalėdų senelį, man atrodo, vat pabandykim paskaičiuoti nuo 10 iki 1. O žinokit, yra kitas trumpesnis kodas. 2022. Oi, ne man vėl 0201. Man atrodo, skaičiuojam kalėdų senelį su jūsų pagalba. Gerai, skaičiuojam. Ir visi. 10. 9. 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1. Ir įžiebė, vaizdai, iš pirmą kartą, žinot, labai retai tai būna. O kasgi čia, o kasgi čia? Staiga
jums, bet man atrodo gera. Gera nuo šviesos, gera nuo šilumos, ar jūs jaučia dar lietų? O iš tikrųjų gera, žino dėl ko, man šiandien norisi sakyti, kad būkim vieni kitus, saugokim, būkim atsargus. Venkime COVID-o ligos, laikykime atstumus, bet aš šiandien, nepykit, noriu padėkoti, kad šita graži mūsų Panemunėlio žemė, kad graži mūsų eglutė šiandien įsižiebė, kad dangų nušvietė tokie tikrai ilgi ir spalvingi, tai noriu padėkoti širdis virpa mūsų krašto patiems, patiems darbščiausiems, patiems geriausiems ūkininkams. Tai jų dėka mes šiandien švenčiam. Tai jų dėka mes šiandien būnam čia ir ačiū mėlėji. Ir šiandien, kai lietus lyjo, man atrodė, nes iš tikrųjų ūkininkai, tai tie žmonės, kurie kenčia sausrą, kurie kenčia šaltį ir bijo, kad jų žemkentis nešaltų. Tai tie žmonės, kurie pergyvena sausrą ir lietų, tai ir būkime, džiaukimės. Ačiū mėlėji jums, ačiū Panemunėlio krašto ūkininkams, paplokim visi. Ačiū už jūsų gerumą. Jūs taip gerai atsiliepėt į prašymą, kad tikrai gera dušiai buvo. Ir tokių linkėjimų. Ir aš negaliu šiandien nepasidžiaugti, kaip netgi žmonės sakė, kada mums perduoti. Sakau, nesvarbu, dar iki 11 laiko yra. Bet buvo ir tokių frazių, tik nepamirškit paimti. O du jauni, jauni, gražūs ūkininkai atvažiavo ir pasakė, ačiū, kaip gera ir padėti. Ir pažadėjo, kad bent jau tie jaunuoliai, jauni darbštų žmonės, sakė, mes metuose didelę šventę Panemunėliui galim padovanoti kiekvieni metai. Tai jums sėkmės gerų metų, derlingų, būkit svarbiausia sveiki. Ir ačiū visiems čia stovintiems, ačiū visiems klausantiems, žiūrintiems, ačiū, kad esate. Svarbiausia, nes ir mes be žiūrovų, be sveikatos mes irgi niekas. Na, o dabar man, žinokit, po tokių gražių fejerverkų, po tokių sveikinimų, man taip norisi dainuoti. Jeigu pasaulis priklausytų man, aš viską atiduočiau jums, tik savo širdį padalinčiau. Ne taip dainuoju. Ne taip, paplokim. Paplokim ir pasitikim. Ir taip sušilkim visi prie glūdų arba ta, kuriem tikrai visiems užteks. Būkim, šokim ir nebijokim. Laukiam staigmenos. Ačiū visi.